Oi, tai dievai, didi buvo, kad bajorai, uliavojo, kad bajorai, uliavo. Suvalkija. Tai, kaip žinome, mažiausias iš 4 pagrindinių etnografinių Lietuvos regionų, ekonomiškai geriausiai išsivystęs nuo senų laikų. Muzika yra taip pat pakankamai ekonomiška. Gana paprastai ten tie garsai yra dėstomi vienas paskui kitą, ypač klausantis tų dainų iš prieškario laikotarpio. Neretai galima girdėti liktai kažkokius garsus mūsų požiūriu tarp natų. Tai vėl gali liudyti apie specifinę dermę ir net to intonavimo priklausomybę nuo to, kokioje melodijos vietoje tas garsas yra. Tarkim, vienas iš tokių mano mėgstamų, tokių tipiškų pavyzdžių yra iš tų prieškarinių įrašų, būtent Vai giria, giria, girelė žalioji, vai giria, girelė žalioji. Tas pats laipsnis, 3 laipsnis čianai, šiek tiek aukščiau. Susidaro įspūdis, kad čia kažkoks chromatizmas vėl yra, bet tai yra nežymus toksai paaukštinimas garso. Dabar, aišku, kalbant apie naujesnį sluoksnį, kas Suvalkijoje vyrauja, dominuoja dabar, tai aišku bus ten daugiabalsumas ir mažorinės intonacijos ir kažkokios tai garsinės derminės egzotikos, ten gal jau nebelabai dabar bus galima rasti. Kalbant apie Suvalkiją, reikia būtinai paminėti dvikalbystę, galima būtų pasakyti. Tai yra tą senąjį stilių ir naujesnį stilių. Jeigu pažiūrime į tos prieškarinius įrašus, ten yra labai daug to vienbalsumo. Tai Suvalkijoje prie tų senųjų įrašų, jų klausantis, labai dažnai nepasisektų pridėti kito balso, dėl to, kad jie yra vienbalsio dainavimo pavyzdžiai. Nepalikit jauniausių, nepalikit jauniausių. Pagrindas yra monotoniška laiko tėkmė, bet tai nereiškia, kad yra mechaniškai tiksli ta tėkmė. Yra tai nežymus kažkokie pagreitinimai, sulėtinimai. Tai pats tas ritminis vienetas, žodžiu, ketvirtinė, tarkim, jeigu jis kyla į 2 aštuntines, tos 2 aštuntinės tendencija tokia, kad jos irgi nevienodos trukmės yra. Ta prasme, pirmoji aštuntinė yra paprastai dažniau liktai taip užtęsiama, ne ta, bet ta. Tos paprasčiausios puošmenos gali būti kaip foršlagai, nachšlagai ir sudėtingesnės truputį kaip dvigubi foršlagai, kažkokie tai apdainavimai, kažkas panašaus į dzūkus. Tiesa, tos gausos irgi čia nelabai mes galime išgirsti, jeigu paimsime tos senesnius įrašus prieškarinius, ten matysime jos lyg ir daugiau. Dabar rastumėm nebe tiek daug. Ir dabar ką dar rastumėm? Tokios naujos romansinės įtakos, romansų įtakos pėdsakų, kai yra kažkokie glisandavimai tokie gražūs. Žydi kleščia radastėlė, žydi kleščia radastėlė, vidury darželio, vidury darželio. Nepersistengiama ten kažko labai pridėti, nedarant nieko, jokios ypatingos ten vokalinės labai technikos, nei kažkokio priekinio balso, nei kažkokio gilaus, taip labai paprastai. Balnojo tėvelis bėrųjį žirgelį, jau reiks joti į navainę. Jau reiks joti į navainę. Vis dėlto, jeigu pažiūrėsime tos prieškarinius įrašus, tai ten visokių tokių melizmų ir būtent kai tas jau ritminis piešinys yra liktai sudraskomas šiek tiek. Oi girioj, gireliai žaliojoj, pilna drabanų paukšte. Pirmiausia, priebalsių vokalizavimas perdėtas, kadangi mes jau
išmokom, kad dzūkai labai vokalizuoja, tai ir jau čia reiktų mums vokalizuoti. Taip, vokalizavimas yra, bet ne toks ryškus. Toliau atrodo paprastas tas dainavimas, paprastas tas skiemenų dėliojimas, bet jis gali vesti link tokio skiemenavimo. Tai va šito reikėtų išvengti. Tai yra ne balnojo tėvelis bėruji žir, balnojo tėvelis bėruji žirgelį. Viskas tarsi plaukia, sudėliojama, bet nekapojant. Na ir dainuojant tas dvibalsės, tribalsės, šiuolaikinės tas dainas, nevengti to vibrato, nes kai jo nėra, kai tas balsas lygus pasidaro toks bespalvis truputį tasai muzikinis audinys. Suvalkiečių tarmė. Žinome, kad mūsų bendrinė kalba remiasi suvalkiečių tarme arba vakarų aukštaičių, jeigu korektiškai būtų. Tačiau nereikia čianai supaprastinti. Užaugau kaimelį, užgriuvo takeliai. Ne, užgriuvo takeliai. Nu mes čia Vilniečiai čia norime iš karto patęsti, ne? Užaugau kaimelį, užgriuvo takeliai. Nebegaliu aš atrasti motinėlės dvarelio. Nepaprastai motinėlės dvarelio. Nežiūrėkite, motinėlės dvarelio. Tai va, močiutė, ne močiutė, tiesiog. Močiutė, sesutė, metai, Marijampolė. Dainuojate suvalkietiškas dainas. Atkreipkite dėmesį į tarmę, taip, kad tai nėra ta bendrinė kalba. Labai agituočiau dainuoti daugiau tas vienbalsės dainas. Jeigu dainuojate daugiabalsės dainas, pažiūrėkite, išsiaiškinkite, kiek ten yra balsų. Nes gali būti, kad iš pradžių girdisi 2 balsai, bet pasirodo, kad dar ten kažkoks 3 yra. Dainuokite tas dainas pakankamai ekonomiškai, ramiai. Neperspauskite ten balso, yra viskas gana paprasta ir čia grožis yra tame paprastume. Nevenkite vibrato.